Labas rytas. Turim 6 valandas. Dangus šiandien pas mus toks. Bet dar saulė pilnai nepakilo, tai turėtų viskas pasitaisyti. O aš ką, einu gerti kavos. Ir važiuosiu į nardymo centrą. Šiandien bandysim nerti po vandeniu. Pažiūrėsim, kokių grožybių yra čia. Sinuomavau vakar va tokį bolidą. Va. Tai dabar galėsiu visur lakstyti. Kur reik, per daug kažkur nelakstysiu, bet kur reik galiu paliekti. Dabar galiu lėkti į diving centrą.
Nu jo, nardymas buvo tai kažkas iš tokios, nežinau net kaip apibūdinti, pasakų šalies ar tai kažkokias tai fantastikos muziejus. Prie Manta Rajų gal matomumo didelio nebuvo, bet kai jo šalia priplaukė, tai net kvapą užgniaužė. Tokias didelės, tokias tylios, ramios, kai laivai kosminiai tik tai praplaukė pro šalį. Tai vau, net buvau pamiršęs kvėpuoti porą kartų. Rifas koralinis irgi super gražus, daug visokių mažiausių, nuo mažiausių iki didžiausių gyvūnėlių, į morenų matėm ir jūros arkliukų matėm. Tikrai nenusivyliau, 2 daivus turėjau, kas bendrai užtruko kažkur 1:20 ir kainavo 1,6 milijono, tai kažkur apie 95 eurus kažkas tokio. Nepigu, bet tikrai verta, jeigu būsit kada nors Nusapenidai, panardykite, pasižiūrėkit Manta Rajas, kažkas tokia ypatingo, kad nepamiršiu turbūt visą likusį gyvenimą. Aš kaip visada nevalgęs nepaskrendu. Nors pusryčių nieko nevalgiau, išvažiavau, net buvo restorano virtuvė uždaryta, tai iš vakaro nepaprašiau, kad man padarytų. Likau nevalgęs. Valgyti ten gavau porą sausainių ir biškį vaisių, tai jau biškį reikėtų. Hebra visai išvarius, tai dar nieks negrįžo, vienas tusinas, 12 valandų dienos. Galvoju, pasimsiu šunkuliukų. Šunkuliukų ir vieną šaltą. Pažiūrėsim, skaniai, neskaniai čia darysiu jos. Vietiniam savo vežbučiukę kaip visą laiką. Su to pačiu vaizdu, kurį jau matė 1004 kartus. Na taip atrodo mano šunkauliukai. Šoksiu dabar juos su visų veidu. Dainius išplaukė nardyti, o mes atvažiavom va štai čia į Diamond Beach paplūdimį su va tokiais vaizdais. Spalva vandens tai labai žydra. Nu, laiptai labai status, bet va ten va matosi jau toks paplūdimiukas, kur ten galima kažką tai kaip ir nusipirkti lygtais, ar ne, kažkokie pašiūrė stovi. Tai neaišku, kas ten yra, reikia sužinoti, tai reikia lipti žemyn. Tada ir sužinosi. Nežinau, mūsiškiai lipa, nelipa tenais. Sakė lips, bet kol kas aš jų nematau. Eik, pasižiūrėsiu dar truputėlį, koks čia tas statumas. Laiptai eina va štai taip. Va taip, va ten kažkaip panašiai eina. Dar kartą pasižiūrėsiu dar daugiau. Ir tada, man atrodo, čia su vaikais nelabai bus, nes čia pavojinga, manau. Okay. Va ten štai taip lipa žmonės. Ne, su vaikais niekai. Net neapsimoka eiti su vaikais. Nes ten suaugęs vos lipa. Tikrai sudėtingas.
Bet vaizdais galim pasimėgauti. Nu ką, nusileidom va štai nuo ten į paplūdimį. Štai toks paplūdimys pas mumis su tokiu vaizdu. Bangas makaluoja, čia tiesiog makaluoja. Iš visų pusių eina. Labai daug gultų, yra supynių, užkandukų visokių, gėrimų. Na ir va mes čia įsitaisim. Puotauju. Išgėriau kokosą, dabar valgau. Man jį per skėlę. Išsikropščiau va su šaukštą. Davė šaukštą. Labai skanus. Su tokiu vaizdu. Nu va, atoslūgis dabar yra. Ir atrodo, kaip per atostogį va štai šitoks paplūdimys. Bandžiau pabraidyti. Tai pamačiau mažų žuvyčių spalvotų gražių. Jo, užsinorėjau eiti ir aš panardyti su žuvytę. Tai va, žiūrėsim, gal jau tuoj važiuosim link namų. Ir mūsų paplūdimy galėsim panardyti truputėlį, pasižiūrėti gražių žuvyčių. Va toks akmenuotas visas krantas palika. Pagulėjom, pasideginom. Va tokiam paplūdimy vanduo nubėga ir liko tik vieni akmenukai. Per keletą valandų. Jo, vaizdas skiriasi labai stipriai. Aišku, aš neparodžiau, kaip buvo prieš tai, bet iš apačios matėsi, kaip buvo gražu ir kaip yra dabar tamsus paplūdimys. Važiuojam ieškoti SIM kortelės, nes nervai nebelaiko. Nelabai žinau, matot ką nors per kamerą? Ne, nes neturiu kaip aukščiau jas susimontuoti. Ten krūtinės užmečiau ir tiek. O su viešbučiu internetu tai neįmanoma paprasčiausiai. Ne čia, bet jau kažkur netoli. Čia. Da. Okay. Hello. You have SIM card? Turiu internetą. Dabar jau galėsiu būti ramus. Dabar reikėtų surasti kažkur lastus įsinuomot, bet neaišku, kur juos surasti. Bandysim paieškoti. Nes aš tai panardžiau, Oksana tai norėtų pasnorklint biškį.
Chebra mano dažnai grįžo, tai sakau, belaukdamas pradėsiu video montuoti. Montuoju, kompas ant tiek užkaita, kad viso jau stovi, lagina, nebėra nieko padaryti. Sakau, einu to pačiu ir pats iššoksiu, atsigaivinsiu, nes laukia plus 32, bet rašo, kad jaučiasi kaip 40. Tai sakau, einu iššoksiu į baseiną biškį. Va, tokį čia turim visai netoli iš kitos pusės. Hello. Ta pačiu, sakau, įnersim atsigaivint. Tik tais maža tokia paslaptėlė, kad nelabai eina čia atsigaivint. Vanduo kaip pienas. Visiškai. Tas lūkis neblogas irgi. Rytą vanduo būna beveik čia iki krašto. Porą kartų per dieną tiksliau. Dabar nuslūgęs atema visur, kur laivukai tie plaukėja, ten koralinis rifas. Ten veža visus snorkelint, daivint, kas nori prie koralinio rifo pabūti. Taip, kad išėjus iš kiemo galima tiesiai eit pasnorkelint. Nagi. Ir spėkit, kas parsibeldė namo. Ogi mano zaicas parsibeldė namo. Į šeimyną parsibeldė. Žiūrėk, Kaip jau saulė baig nusileisti, va, su tokiu vaizdu. žiūrėk, Nu žiūriu, nu. geras, Jūra žvaigždė. žiūrėk. Žiūrėk, lenda į vidų, lenda. Aštunkojis. Palaikyk biškį. Va šitos aš šiandien mačiau. Tu neim gal juos? Va. Čia aštunkojukai. Nu, dar tokie maži. Tink. Jo. Va Mažiukai čia aštunkojai. važiuok. Jo. Aštunkojai? Aštunkojai čia. Tai čia ne tie, ne jūros žvaigždės? Ne, jūra žvaigždės taip greit nejuda. Geras, aš galvoju, kad čia. Aštunkojai, tai jeigu dar paimtum kokį nors maisto gabaliuką, jį gali išviliuoti. Rimtai? Aha. Žiūrėk, matai? Geras. Jam yra įdomu. O aš galvoju, kad čia jūros žvaigždės ir Ne. šiandien aš jas kur filmavau. Čia yra mažyčiai aštunkojai, va, jisai tyrinėja, žiūrėk mano pirštą. Tink. Geras. Matai? Čia va kitas, va. Nu. A? Ką? Dėl to labai žiūrėk, kur lipi. Krabų radot? Jo, jų čia yra daug tikrai, nes aš mačiau tenais, va, kaip mes buvom, kai buvo va, tas va, atoslūgis atėję. Ir jų tiek daug išlinda. Bet tai kaip šiandien smarkiai atslūga vanduo, niekada dar nebuvo čia, kai buvom. Ne? Nu, ką mes čia 2 dienas tęsam? Taip, bet per tą laiką tokia didelė atoslūga nebuvo. Nu, jo. Bet tai važiuok, kiek čia tų visokių. Va čia va krabiukai vaikšto apaugę žaliem, va. Tiu. Va. Va. Kažkas žalio gražu. Čia koralas. Įsivaizduoji, kaip fainai čia paplaukiot yra, Kai... kai Dėl to iš tikrųjų tryptant visą Trypt, nelabai jo. Tai va, gerai. man irgi. vaikščio čia. Tenkitės jeigu minat, va minkit ant jau negyvų koralų. O kur ne? Va. Niekad minkšta. Va, matai, va čia yra negyva. Ne, o čia žalias, čia ta žalė kažkokia gal. Ne, čia minkšta. Ne, sąmonė minkšta. Nes taip, va, visur. Va, žiūrėk, raudonoji žvaigždė mažutė. Va. Raudonoji. Žiūrėk, va, su žuvytė kartu. Čia žuvytė, o čia žvaigždė. Šiaip jų imti negalima, jeigu gyva. Negalima kelti saulę, bet saulės nėra. Jinai gyva. Jinai gyva? Gyva. Gyva? Gyva, aišku, gyva. Va, žiūrėk, dar vieną mėlyną, didelę. Vau. Eina savo, žiūrėk. Ir jos gyvos, tas mėlynas, jūs galvojat negyvos, jos gyvos. Sakai, Aišku, gyvos. mes ten jie vieną apvertėm. Nesvarbu, nereikia įvartyti, jos gyvos. Jo, o kas tas burbulas, žiūrėk, va šitas, va. Žiūrėk, Aš nežinau. na, kažkoks burbulas. Dar vienas išlindęs šiltuvėras. Tik. Mhm. Nu ką, o šiandien jau aš daugiau
nieko nebefilmuosiu. Pasilieku savo vakarą savo, su Zaicu ir draugais. O su jumis atsisveikinam. Ir susitiksim, kada susitiksim. Kažkada. Ate. Iki.